klausimų. Aiškėja vienas skausmingas apibendrinimas, kad dėja didžioji dalis šitų žmonių ateina į pažintis su vienu slaptu tikslu, kurio jie nesisąmonina patys savyje, patys savo. Jie ateina su aiškia projekcija, kad jie nori rasti gerą, sultingą citriną, tai prasme partnerį, jį pasisavinti, išspausti iš šios sultis, arba spausti iš šios sultis, kiek tai truks jie negalvoja. Praeina 2-3 metai, sultis baigėsi, jie išspaudžia tą, ką norėjo ir staiga meilė kažkur išgaruoja. Ir jie pareiškia, ne, man nebeįdomu, viskas baigėsi, reiškia, tarp mūsų kažkas atsitiko ir taškas. Realiai, ką sako specialistai, kiekvienas ateinantis į pažinčių procesą arba norintis kurti šeimą dalyvis turėtų pirmiausia kelt klausimą, o kasgi aš per citriną esu? O kokias sultis aš savyje gaminu? Kokios kokybės mano sultis? Ką aš galiu duoti savo antrai pusiai? Dažniausiai šitas savęs neįsisąmoninimas, kartu nežinojimas, o ko aš iš tikrųjų noriu, ir yra didžiausia kliūtis, kodėl žmogus niekaip neranda savo antros pusės. Nes neįvertindamas savęs objektyviai, neturėdamas savęs audito, savo tikrojo piešinio, savo tikrųjų pliusų ir minusų, žmogus projektuoja į antrą pusę visiškai neadekvačiai, jis ieško visai kitų savybių, jis užkelia reikalavimus, iš tikrųjų tie reikalavimai turi būti gerokai žemesni. Ir taip toliau, ir taip toliau. Tai atskira didelė istorija. Kitaip sakant, tai yra profesionalūs egoistai, kurie turi tik tai vieną paprastą vampyrišką tikslą. Kaip bebūtų gaila, bet didelė dalis mūsų esame tokie. Ir šeimos bandomos yra kurti tokiu pagrindu. Štai kodėl yra tokie didžiuliai skyrybų rodikliai.